Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Aš žinau, vytis lėliu. Kas šiaip arbatai tokie netinkami? Čia yra bėgimo bandeliai, aš žinau, ką čia su tokiais reikia. Kaip reikėtų spirti kamuolį į vartus? Nu, priklauso, ką jūs nori su to kamuoliu įvartį padaryti. Įvartį reikia mušti vat, su šita vieta. Būna vat, aukštas kamuolys, turi taip, ne tai, kas sako, ne kaip nuo medžio šio, turi prilipti kamuolį. Svarbiausia yra negauti kamulio pro klyną, kad pradėtų, nes čia jau tada būna jau skaitos iš kart atleisti. O, tai turi? Gerai, ką mes, kas atsidėjau. Dėl to nebūtų, nu, bet jeigu aš jau būčiau pradėtų, sumuliuoti jau tada susiemės, jau būtų raudonė. Kuo, būtų?